Nu jau kaip antrų kartą užėjo rusai pas mus po vokiečių, tai man buvo 10 metų. Ir mano dėdė, mamos brolis, buvęs karininkas, Liškevon. Nu, viso Liškevos vyrai visi susorganizavo tiesiog tokį būrį partizanų, jau kaip ir kareivių. Ir kaip dėdė buvo jau karininkas, leitinantas buvo, tai jis įsirinko vadu. Nu, ir aš labai gerai atsimenu, kaip jie jau ruošėsi pūščion išvažiuoti. Visas būrys Liškevos vyrų, apie 50 turbūt vyrų tų buvo daug. Ir kaip teta, ir močiutė, ir kita teta, Albina, ir Marė, vyrė valgyti, pjovė keulai, ir vyrai pavalgė pas mus. Nu, daugumas įvalgė, gal kitsi savo namuose. Nu, aš tuo čia esu buvau, irgi pas ziedukus, viskas vyko Liškevom pas ziedukų. Tai mane paguldė, kad aš jau negirdėtau nieko, bet tai kurgi tai vaikas negirdėsi, viskų girdėjau. Nu ir jai pavalgė, nu ir su arkliais visi išvažiavo į pūščių. Nu tai bet, vienu žodžiu, jų daug buvo, visi žmonės palaikė tų savo kariuomenį ir nebuvo tokios gal šeimos, kad nebūtų, kad nori išėję į mišką arba nebendravę su partizanais, nepadėjai partizanam. Nu, dėdė, aišku, neilgai įsilaikė. Juos užpuolai maždaug už kapišiajo, tai už 2 mėnesių ir dėdė žuvo. Dar tuos čia esu, tai gerai, dar netysė ant kapų, ant gatvių netysė. Tai paskiau parsivežė ziedukas ir visi parsivežė jį jau iš tos, kur žuvo vietos, iš pūščios ir palaidojo Liškevon. O ką parvežė, tai irgi nebuvo trobon pašarvotas, bet kluona pašarvojo. Nu, aš tai nebuvau, bet mano mama buvo, visi giminės susirinko ir neci giminės, tai ir partizanai, kap kurie grįžo ir palaidojo Liškevon ant kapų. Nu, mano pusės yra Marytė iš Gudakėmio ir pusbrolis Vitas, tai irgi buvo partizanai. Tai Vito tai buvo slapyvardė, palaukit, pažiūrėsiu. Beržas buvo, tai jis yra Pienedzingį slapstėsi, Beržas, va kiek žinau, va, o pusės yra, tai nuku, stebėdavo, kur tai rusai. Versasi, Gudakim irgi buvo nemažai vyrų išėjai į miškų. Paskui jų suareštavo, gavo 10 metų, nu grįžo jinai, pirmon Varėnon gyveno ir apsižanino grįžus už tokio kumpio, pavardė kumpis, ištekėjo, mergaitį turėjo Danutį, bet jau mirusi jį. Nu kažkap su juo neįsišnekėjau. Mes susikdavom, bet va, šitų temų būdavo ir nešnekėjom. Nu, jie kažkap nelabai norėjo pasakos kažkodėl. Nu, o pusbrolis irgi mirė. Žuvo, net ir nežinom, kur palaidotas. Nu, o Canedzingien, tai galima sakyti, buvo partizanų tokis centras, neatsikat, praeik bažnyčios, bet va, man pasakojo, kad po sąjūdžio, tai visi susdomėjo šitų, visi pradėjo, atsiskleidė žmonės, atsivėrė ir man labai daug kas papasakojo tokių įvairiausių, tokių atsitikimų. Nu, tokia Paleskė, va, Vietutė tai žino, tų Paleskį gali. Va, jos Pelagėja Makaravičienė, bet visi vadino Paleskė. Nu, Rozų mes susitikom, va, ir man pasakoja. Sako, mano vyras išėjo į partizanus, jis buvo labai geras siuvėjas, tai siuvo partizanam nu, tuos rūbus šitus, jų uniformą siuvo. Nu, sako, bet aš labai nenorėjau, kad jis būtų partizanas. Už tai, kad turėjo 2 mergaitės, viena buvo 5 metų, kita buvo ant rankų dar metų neturėjo. Nu, taigi sunku, dar jie neturėjo kur gyvens, pas svecimus gyveno.
Sako, ir einu ieškoti savo vyro. Einu, sako, jau čia Lėsagūrose, jie jau laikės kažkap Lėsagūrose, Mekniūnuose, va šituose kaimuose, Savulkose. Sako, einu, anksti ryti dar saulą netekėjus, vienu mergaitį vėduos, o kitu ant rankų. Einu ieškoti vyro, įvarysiu namo, kad jis ta nebūtų, nu, moteriškėmis, nu, gyvens, nemanė, kad jį va suraštuos, kad, ne, va, nu, sako, žiūr, mergaitė gano karvės. Karvės pakalnien, o jį ant kalno sėdė. O vėjas, sako, dzidėlis, dabar, sako, aš patinu pas tų mergaitį. Tai kogi tu ant kalno sėdė, taigi arčiau eik ir klonyti karvės ganos, tai tu ir kartu kur, už krūmo kokio netep šalta bus. O mergaitė sako, tai kad aš žiūriu, ar rusai kur neteina. Sako, man tėvas liepa žiūrėt, ganys karvės ir žiūrėt, ar kur rusai nepasrodys. Nu va, nu sako, nuvėjau aš jau, sako, jau ir supratau, kad yra tai kažkur netoli jau yra ir partizanai. Nu, sako, einu jau ton pirkion, bet aš neatsimenu tik paskutę šitų paskokių žmogų. Bet jį man ir sakė ir pavardės, bet jis jau išgaravo tos pavardės. Va, sako, žiūri sėdzi. Po langų žmogus, o irgi giraitėm buvo, ir siuva, nu tai siuva, tu aišku vyram tuos uniformą siuva. Nu ir sako, jau į mane pažino, jau pažino, tai kas senėdzingė ir giraitė netoli, sako, eik, ieškok, gal tu ir yra kur, sako, tai aš iš karto kluoną nueinu, sako, tik šautuvai sustacyci visi, šiaudų kūliai sustacyci, o už tų kūlių sėdė, nu, miega visi partizanai, sako, tai aš sakinėjau duris, ką pužėkiau, Bernasai, kelkis, eik namo vaikai, va, verkia. Va, bet tas Bernasis nelabai paklausydavo jos. Nu ir dar man papasakojo jos duktė, irgi kapajo tėvo ieškots. Tai čia šitam Lėsagūrose, sako, irgi tie panksi, jų mama, sako, mūsų vedasi, vizumė, sako, mama niekada nepalikdavo mūsų. Va, tai sako, aš va 5 metų, o tų stasiulį ant rankų laiko, sako, einam per miškų tokis miškelis. Sako, tik vienu metu eglai pradėjo slinkti eglai, sako, aš kap nuskandau, kap užsmėgiau. O tai buvo, matyti, jei matė, kad jie ateina, jis tai buvo ten bunkerin ir jis jau tų eglai patraukė ir išlindo. Tai, nu, va, tai tokie atsitikimai buvo, tai mergaitė jinam papasakojo. Sako, tiep nusgandu baisiausiai, kad eglai gyva ir eina. Va. Nu, tai jinai paleiskė tų vyrų įsitraukė iš partizanų, bet jį suraštavo. Pirmiausia, kaip suraštavo, tai jinai dar, va, senėdzingiai buvo, buvo tokis klonas didelis, kur dabar kunigo klonas. Va, tai tai laikė jau juos rusai, bet jį papirko kareivį ir išlaido vyrų. Va, nu bet visai paskui suareštavo, jis gavo gal daugiau, nežinau, gal 25 metus gavo ir dar beteisės, reiškia, Lietuvon gyvenzi, nu bet paskui grįžo kažkaip tai, bet jau su šeimu nesuvejo, taip jau jis įskyrė. Nu tai va, ir dabar dar noriu va čia tokių nuotraukų. Įdomios tokios partizanų, tai šitas nuotraukas išlaikė iš Nedzingės moteriškė, Jeruševičienė, Jeva, Jakubinėnė mes vadinom jų, tai Jakubinėnė, pas jų laikėsi partizanas vienas, Eglis, bet aš jo pavardės nežinau, jos slapyvardis buvo Eglis. Nu ir jis visus, galima sakyti, metus išgyveno, bet jis buvo sužeistas ir jį tiesiog gydė. Nu ir dabar man pasakojo, pats šita Jeva pasakojo, Jakubinėnė, sako, buvo jau padarytas to žeminėje bunkeris, tai po kluonu buvo padarytas po kluonu, bet įnėjimas tai buvo... Per tvartų reikia įneit ir kap, arklys buvo, tai arklio ėdzos, tai po ėdzom reikia, reiškia, po ėdzom įlys. Tai ca ėglis beveik, bet jis išeidavo, jau kap ramu,
būdavo, pranešdavo, kai kaimynai, kad rusų nėra, va man šitų pasi pasako ir Vladzai Ivanausko. Sako, taigi jau jai pamatom, kad rusus, tai lakiam pasakyti Jakubininiai, kad jų tas ėglis pasislėptų. Jis buvo sužeistas, smarkiai kojom buvo sužeistas. Va. Ir oca jau daugiausia tai rūpinos, jau tų ėglių rūpinos tokis žvalgas, partizano buvo slapyvardė Maršinskas, Anedzingės kapų palaidotas. Va, tai tas jau, aišku, jie gal ir atsilygdavo, kiek Jakubininė už tų prižiūrėjimų. Nežinau, kaip tai buvo, bet Jakubininė labai gražiai atsiliepdavo apie šitus abudu partizanus. O jau kaip sekmadienis ramu, tai būdavo tas ėglis, kaip suveina pas Jakubinų, tai ir padainuodavo, ir pašokdavo, sako, sekmadieniais. Buvo tiesiog kaip bendruomenės narys beveik. Nu, o pas Kaskų, tai Konstancija Jaruševičienė, tai slapstys partizanė Eglė. Ji buvo, čia kažkur nuo Masališkių, man atrodo, nuo Masališkių. Aš paskui buvau susikusi, kad mes suspažinom, bet nemisnu, kad reikės tą filmuotis, būtų daugiau paklausinėjus. Nepaklausinėjau. Va. Bet jį pasakojo, sako, žiūrim rusoj ateina, kas darys? Aš ant pečiaus to ant duonkepio. O Kaskų buvo nemažai vaikų. Tai o vaikai, Alena ir Aldutė jau irgi pas jų atsigulai, visos gulim. Ale, kurgi tai? Tuos vaikus nutysė nuo to pečiaus ir jūsų suareštavo tu Eglė, bet buvo matyti, jau jie žinojo, kad Eglė yra. Nu, tai man Eglė pasipasako, sako, mani nieko, nei mani krėtė, nieko, nuvežėm per lojų. Dabar sako, nuvežė per lojų, aš pirmiausia iš kišeniaus įsėmėjau, nu ne iš kišeniaus, nežinau, kurį tai turėjo, braunikų turėjo, ir sako, padėjau ant stalo, va tų braunikų. Tai sako, visi nustebo, sako, tai va mani nekrėtė, tai aš pats atsiduodu. Va, nu, irgi, nu, 10 metų gavo motė, mergina buvo, nu, grįžo viskų, tai va man iš šitų pasakojo, bet jinai va sakė, kad jų kapsų areštavo, jos nemušė, va, kaip kitos labai skundzasi, kad, nu, pasakoja, kad tikrai labai kankino ir, nu, jis sakė, kažką par tokių laimį turėjo, ar galima kiešnekės kažką, tai sako, aš ne taip, kad mane, sako, būtų daužė, nedaužė, bet jų pasakė. Sodzino, kalėjimą, nu gal tas, kad tų braunikų atsidarė, nežinau, kad va. Tai jinai paskui atvažiavo, net zingiam, pas kažkas atvažiavo, padėkojo, va, už tai nu, dovanėlių kažkokių atvežė, kad jų laikė. Tai jį visus irgi beveik galima, visų žiemų, čia žiemom daugiausia laikydavosi. Va, nu, kur dar papasakot. O iš giminių tai dar neatsikvauti dėdė buvo Bolesius ir vadas buvo Šarūnas, jo buvo slapyvardė, bet ir tėtos, viena tėta buvo ištikėjus už Valentukevičiaus, tai iš Valentukevičių net trys broliai buvo miškanišai, Petras, Antanas ir, kaip tai jauniausio vardas, reikia atsimyti, ir Pranas. Tai va, Pranas ilgiausiai išgyveno kažkaip, žuvo jis, prie merkinės žuvo, jau apie 49 metus žuvo, Vitas ir Antanas nu, labai greitai žuvo, apie 46 metus kažkaip juos netoli namų. Jie tislapstys, dar vienas buvo susižadėjęs su mano tėtu Albinu. Nu, taigi padėdavo, neždavo valgys, taigi jeigu jie būtų įsilaikę, jei ne moterys. Moterys visi padėjo. Va. Nu, o taip, kaip sakau, 44 metais Liškevon suskūrė tas partizanų būrys, o paskutinį kartu tai matiau partizanus 53 metais. Tai jau aš buvau mokytoja tokia jauna ilginikuose ir tokia
Mergaitė, mano bendramžė iš Ilgininkų, tai buvo gegužės, atsiprašau, ne gegužės mėnesį, tai buvo rugsėjo paskutinis sekmadienis. Tai toj Marytė sako, mokytoja, eina man šokių, bus šokiai kampų kaiman. Nu gerai, kurgi tokia mėgėja šokti. Tai jis įruošėma vizventų šokių, nueinam jau į šoką visi. Nu ką pirma, tai tokis kambarukas, va kaip ir šitas mažas, bet užteko, tu smagu. Ar šokiu visada. Va, šokam, tik visi žiūriu, aš net nesupratau, akis tokį, lyg tai visi tokį pasdarė, susikausti, lyg tai vienas in kitų žiūri, nu aš nesuprantu, kam čia reikalas. Pasirodo, atėjo penki, gal šeši partizanai. Jie tokie buvo, nu, virtuvukė pirmiausiai, ne koridoriukas tokis, prieminė pirmiausia, paskui tokie virtuvukė, paskui tas kambarukas, kur mes šokom. Aš nematiau ginklų, bet jisai ginklai buvo sudėta, virtuvėniai susidėjo, nu, atėjo, man atrodo, kokie keturi nejo, visi ir liepė graits. Nu, aš tada jau supratau, kad tai partizanai. Nu, vienas man įsiveda šokts. Nu, o už graino... ne pad ispanų, o karobuškų va. O mūsų kraštant, Liškėvos, taigi karobuškos tos, tai mes nemokėjom, nešokam. Aš nieko jis į mane vedzoja, aš nieko nemoku tos karobuško šokt. Sako, jis sako, tai kaip jūs čia nemokat šokt? Sako, nu nemoku, sako, aš iš Liškėvos, nuo Liškėvos, sako, tai pas mus šitokio šokio nemoku, jie nešoka. Sako, nu gerai, atsisėdo man laškos, tadugi buvo madoj pasėdėti su vernais, pasisodzino mane laškos ir siklausė, tai iš kur tu, sako, aš iš Aušrinės. Tai ką pavardė, nu aš jau žinojau, jau supratau, kad partizanai, sako, Gudelionytė, pasakiau savo pavardį, vardų pasakiau ir sako, tai kas ta bus Vitas Gudelionis, sakau, tai tikras pusbrolis mano. Va. Nu, įsiskirstėm greitai, liepė skirstytis, mes visi išbėgome, su Maryte bėgti namo, jau tada ir daugiau, jau nejom ar šokių, o kitų sekmadienys, ar sekmadienys anksto būdavo, ne šeštadienį šokiai, bet sekmadienys. Sekmadienį irgi ten patsankai man, nu, vyko į vėl šokį, bet įvyko toks susišaudzimas jau. Jau buvo žuvusių, gal ne iš partizanų pusės buvo, nežinau, kaip tai buvo. Va, tai buvo paskutinį kartą, aš matiau partizanus 53 metais, rugsėjo paskutinį sekmadienį, rugsėjo mėnesio. Va, tai pats jiek aš papasakosiu, gal ko paklausyti dar? Na, neteko girdėti apie apsimetusius partizanus. O, teko. Ir kaip tik, kur Eglė slapstėsi pas Kaskiūtį, tai jos du sūnus buvo, nu, sakė, kad partizanai yra jo vokts, burokarasin, nu tai jie paskui buvo, nu, buvo priimtas turbūt įsakymas karo, juos sušaudė, nu bet paskui pas tų kaskų gyveno Eglė. 53 metais juk buvo NGB smogikų būrys paleistas būtent Alytaus rajone, gal iki Varėnos jie nedėjo, bet yra... Tokie, kad jie partizanų vardu veikia ir visiškai priešingai, kad... Nu, tai aš va tokiu atveju žinau, kad savo irgi iš Šilų žmogų, ar ne nuo Merkinės, sa kažkur. Jis, reiškia, važiavo sa šitų plentų iš Merkinės į Varėnų. Ir tokis yra ciltas, Velnio ciltų vadina, bet jį daugiausia partizanai perimdavo rusų tuos. Ir juos perėmė susišaudimas ir išlaisvino tų partizanų. Aš tik dabar pavardės neatsimenu. Ir įsivaizduojat, partizanai viskas gražiai šneka lietuviškai, švariai viskų ir ištardo jį, kad tu iš kur su tavi, jis papasakoja savo tiem partizanam, kur parodė savo bunkerį, kur savo
Paskui, reiškia, jis parodė ir vėl juos užpuola. Užpuola, atseit rusai. Ir vėl jis areštuoja. Va. Ir jis jau atbuvęs kalėjimus, tik sužinojo, kad buvo, va, kaip jūs sakot, apsimetėliai, partizanai, pirmasik apsimetėliai, paskui vėl užpuolė ir vėl jį suėmė, bet jis išdavė savo tų bunkerį. Arba, žinau, taip paleimus nušovė mokytojų, Uselytė buvo Gailiūnuose. Va. Visi jų garbino, reiškia, kad partizanai nušovė, va, kaip, o pats rodo, taigi rusai, nu, reiškia, kagabistai nušovė jų. Išaiškėjo, kad ne partizanai, o kagabistai nušovė jų. Va, tai ca, dabar, ką padarė, tikrai jau galima paskaityti tos visus, kas parašyta, tai viskas jau tada aiškiau daros. Papasakokit apie kagabistus. O ateidavo tardyti visus aušrinės, mūsų aušrinės kaimas, visus vyrus suvarydavo vienon vieton pas tokį Muzikevičių, kurie paskiau jie irgi juos likvidavo, va tuos Muzikevičius, ir tardydavo. Tardydavo. Nu, nežinau, kutėtė, kažkaip negirdėjau mamai, tai gal papasakodavo, kušnikėjo, tik atsimenu, kad tėtė sako, nu, vienam kambaru, kad Muzikevičinė audza, jauca audza, o sako, kitam tardo, jau ką pradeda tardyti, tai nustoja aust. Sako, nu, bei įsakavo, moteriškai buvo. Ir paskui juos likvidavo, bei jau jie buvo tokie. Nu, paskui labai jų ilgai nerado, jie buvo nušauti Ricielių kaime ir jau va nu, prieš pats sąjūdžio kirto miškų šitą Ricielių kaimą. Ir vieną, jau kolūkių laikais, jau pabaigon. Ir vienu medzį pjovė, vienas žmogus. Sako, šito mezo nepjaukit, šito nepjaukit, jis pažymėtas. Nu, pasakė, rado juos palaidotus. Ir dabar juos, jie yra perlaidoti Liškiavos kapuose. Partizanų vaikų pažįstat? Partizanų vaikų? Nu, tai kad tas dėdė tai neturėjo vaikų. Posūnį turėjo, o operos dainininkas buvo, bet jau miris. Va. Gudelionytė, Marytė, dukterį Danutį, nu tai su ta pažįstama, va, teta Marė, tai sūnus jų, irgi tie slapsidami, jį buvo išvežta teta, paskui pabėgo, paskui vėl suareštavo, paskui, va, sakė, jį buvo jaunėščia, ir irgi šitų plentų kavežė iš Merkinės invarėnų, ir labai šalta buvo, ir sugedo mašina Purplių kaime. Vienų kareivį paliko saugots, ir jų, anu, Kuzovon. Nu, tai nežinau, tas kareivis gali ir palaidotų, ką mama, kaip teta sako, liepė bėgti. Va, ir jį su klumpėm buvo ir vilnonėm kojinėm, tai klumpės rankose ir į merkio pusį bėgti. Nu, jis pasakė, paskui, kad pabėgo, bet jis kažkap sako, nurodė, jis viskai į kitų pusį, kur nubėgo. Nu, ir kažkap dabėgo merkį, žmogus perkėlė per merkį ir jau viskas jau tik, kaip sako, tai paskui jis atėjo. Ir Žeimius, ir paskui ir Liškiavų, ir buvo nešiai, jis įslapstė, pagimdė bernaicį. Nu, tai va, tai tetai neždavom valgyti su kitus seserio vyresnė. Kokius 10 kilometrų, jin šarkelas, ir šitai šarkelais, varnėnai, va, šitus kaimus. Tai gyveno pas moteriškį miškan ir auginosi vitukų savo sūnų.
Va, o vyras jų buvo areštuotas, gavęs 10 metų. Nu, jos vyras nebuvo partizanas, bet buvo rėmėjas, nu, vienu žodžiu, žvalgas, kitaip sakant, buvo. Netgi sako, kad jis daugiau vadovavo negu patys partizanai. Nu, jis buvo lyg tai laisvas tokis, nebuvo miškan, bet buvo vadovas. Nu, tokiu atveju. Tai, bet dabar tas Vytukas Ameriko gyvena.